Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai, BetSafe LKL, Lietuvos krepšinio lyga, jūsų dėmesiui čia Kėdainių arena. Justas Tamulis į baudos aikštelę, aplenkia Laimoną Kisėlių, atlieka puikų perdaimą. Gabrieliui Maldūnai, 10 sekundžių Klaipėdos komandos atakai, Renaldas Seibutis. Tokių metimų Maldūnis jo naudingumas. Per 14 minučių aikštelėje. Bedfordas negalima nuo jo atsitraukti ir tą turėtų žinoti Jerry Johnsonas. Slavinskas. Na štai toks pirmasis jo metimas Lietuvos krepšinio lygoje. Prieš Lietuvos rytą krepšio Slavinskas apskritai neatakavo. Gintautas Matulis lygina rezultatą. Dėl to nesiryžtų daryti Aleksandras Zakharovas ir jis pataiko iš trijų taškų zonos. Žiūrėkite ir Betadas Utekerskio, mes matėme prieš kelias dienas mačias Utenos Juventus. Dabar perima kamuolį Gabrielius Maldūnas, greitajame puolime iš toli atakuoja. Ir tritaškį trenkia Džeimsas Vudardas. Ten ir dar arčiau priselinti. Tomas Galininkaitis puikiai kačino užtvarą ir turėtų dalintis taškus su Tomu. Galininkaitis tipažo. Čia Gabrielius Maldūnas, lengvai susitvarko su Matu Jūziko trukiu ir Seibutį. Atakuoja dabar Seibutį, prašo pagalbos Seibutis ir Simas Galdikas išmautas. Lesteris Metfordas baudos aikštelėje, atlikęs ir geresnių metimų. Volkus. Ir kiek daug rezervų, vis išsitraukia Kėdainių Nevėžį vieną. Štai toks aikštelės šeimininkų žaidimas ir yra apie ką pakalbėti ir pagalvoti Klaipėdos Neptūnui. Tamulis. Dar kartą į baudos aikštelę neria Tamulis ir vėl Gabrielius Maldūnas. Kaip reikėtų pažymėti, kad nepiknaudžiauja metimą šis amerikietis, o dabar geras perdimas, kurį atlieka Gintautas Matulis į baudos aikštelę. Yeah. Patrikčiojas vietoje Metvardas Aleksandras Zakharovas, kokį tritaškį pataiko per Arūną Mikalauską. Edvinas Šeškus jau pelnė 7 taškus savo komandai. Laurynas Birutis jau lemtė surinko 2, o čia Jerry Johnsonas jau ne pirmą kartą. Balandžio mėnesį demonstruoja geležinę valią, dabar Tomas Galinikaitis lipa į metį, ieškoja pražangos. Lesteris Metvardas atlieka. Juvelyrinį perdavimą Gintautui Matuliui. Prieš du Daliačičius su Maldūnu. Maldūnas čia kelia didžiulį pavojų. Simas Galdikas grybauja gynyboje. Tomas praėjusį sezoną. O banguoja. Simas Galdikas irgi banguoja. Buvo mačas su Panevėžio Lietkabeliu. Čia matas Jūsikas. Čia Matulas turi progą pademonstruoti savo norą. Ir štai taip klysta šeimininkai. Jerry Johnsonas pelno taškus. Labai pykdo Ramūną Cvirką. Kažkai būtini. Mikalauskas. Na pagaliau, Arūnas Mikalauskas nors šiek tiek reabilituojasi. Būtis užpaudė Lesterį Metfordą. 5 sekundės atakai. Įmestas kamuolys Aleksandrui Zakharovui ir čia jau niekas nepadeda Tomui Dalyniui. Ir į Kėdainius panašu, kad tikrai ateis atkrintamasis varžybos Klaipėdos Neptūnui reguliariajame sezone. Dar liko irgi du susitikimai. Dabar laukia išvyka į Prienus po 3 dienų mačą su Vytautu.